1933 metų Liepos 15 diena, Niujorkas, Floyd Bennett aerodromas, 6:24 vietos laiku. Perkrautas lėktuvas rieda ir negali pakilti. Ir liko nedaug tako, kurio pabaigoje praraja ir pražūtis Atlanto pakrantės uolose. Ta akimirka lakūnai turėjo pagalvoti, o jeigu lėktuvas nepakils, galbūt stabdyti, jie nestabdė. Jie pakilo paskutinę akimirką. Jį įvykdė, ką buvo pasakę labai paprastais žodžiais, paprastu vyrišku sprendimu. Mes skrisime į Lietuvą. Ir jie išskrido. Ir skrenda ligi šiol, nešdami į Lietuvą žygio dvasę. Atvykęs į Jungtinės Amerikos valstijas, Steponas mokėsi ir 1912 metais baigė pradžios mokyklą. 1917 metų balandžio 12-ąją nutraukęs mokslus savanoriu įstojo į Amerikos kariuomenę. Kariavo Prancūzijos fronte. Buvo apnuodytas dujomis, sprogusio artilerijos sviedinio skeveldra sunkiai sužeistas į nugarą. Apdovanotas purpurinės širdies ir didžiojo karo už civilizaciją medaliais. 1920-aisiais atvyksta į Lietuvą. 1921 metais įstoja į karo mokyklą ir baigia turėdamas leitenanto laipsnį. Nuo 1922 tarnauja karo aviacijoje, pradeda savarankiškai skraidyti. 1924 metų gruodžio 1-ąją jam suteikiamas karo lakūno vardas. 1927 gegužės 1-ąją kapitono laipsnis. Lietuvos padangėje išskraidė 377:29. 1923 metais dalyvavo Klaipėdos krašto sukilime. Buvo trečios sukilėlių grupės vado pavaduotojas, paskirtas pirmo savanorių pulko 8-osios kuopos vadu. Kaip mokantis anglų kalbą, dalyvavo derybose su Antantės atstovais. Apdovanotas aukščiausio laipsnio Klaipėdos išvadavimo sidabro medaliu. Steponas Darius buvo vienas iš sporto organizatorių ir pradininkų Lietuvoje. Populiarino įvairias sporto šakas – lengvąją atletiką, boksą, futbolą, beisbolą, krepšinį, ledo ritulį. 1922 išrinktas Lietuvos sporto lygos ir Lietuvos futbolo lygos pirmininku, 26 Lietuvos beisbolo lygos pirmininku buvo žiemos sporto komiteto narys. Išleido knygeles – beisbolo žaidimas 24 ir basketbolo žaidimas krepšiasvydis ir Lietuvos sporto lygos oficialiais basketbolo taisyklės 1926-27 metams. Steponui Dariui kilo mintis įrengti stadioną. Po ilgų derybų pavyko gauti iš miesto valdybos sklypą Ažuolynę. Darius su Kestučiu Bulota paruošė pirmojo Lietuvoje stadiono projektą ir vadovavo jo statybai Kaune 1924-26 metais. Stingant lėšų stadiono statybai, apie 5000 litų Darius pridėjo iš savo santaupų. 1924-aisiais Steponas Darius vedė jaunutę Škėmaitę. Buvo tos rungtynės irgi, nesimenu, 9 metais, o taisėjavo tuomet Steponas Darius. Viena sportininkė, kuomet aš gavau kamuolį, bėgau jau į mes, man pakišo koją ir griuvau, įsitėsiau, kaip reikia visoje aikštėje. Nu, atėjo draugis, pakėlė mane, Darius užvelpė, dabar, sako, jau reikia mesti baudą. Atėjau prie baudos metimo linijos, atsistojau, paėmiau kamuolį ir kažkas, nežinau, kaip jisai sušvilpė, aš atsisukau ir jį pažiūrėjau. Žinot, kaip aš jį pažiūrėjau, tiek jis man patiko, tos mėlynos akis. Ir prasidėjo mudviejų draugystė. 25-aisiais jie susilaukė dukters Nijolės. 1927-aisiais gavęs Lietuvos kariuomenėje vienerius metus atostogų, Steponas Darius išvyksta į Jungtines Amerikos valstijas.
1910 metais broliai Stasys ir Petras Girskiai išvyksta į Ameriką Čikagą. Nuo 1913 Stasys dirbo įvairiose spaustuvėse. Jau nuo jaunysis domėjęsis technika jis įsigyja dviratį, motociklą ir motorlaivį. Pakeitęs pavardę į Girč, 17-aisiais savanoriu įstoja į Jungtinių Amerikos valstijų karinės pajėgas, nuo spalio 11 dienos tarnauja 136-oje oro eskadrilėje kariniame Lavo aerodrome Teksaso valstijoje. Ėjo įvairias eskadrilės komandos kareivių ir mechaniko pareigas. 1919 balandžio 1-ąją iš karinės tarnybos demobilizavosi. Nusipirkęs lėktuvą, mokėsi skraidyti, o 1925-aisiais patyrė sunkią avariją. 1931-aisiais, sausio 17-ąją dieną, Girčiui įteikiama transporto piloto pirmosios klasės licenzija, suteikinti teisę vežioti keleivius ir prekes. Gavo lėktuvų mechaniko licenziją. Nusipirkęs lėktuvą Parks P1, Stasys Girėnas vežioja keleivius, norinčius moko skraidyti. Nors Steponas Darius ir Stasys Girčius anksčiau buvo pažįstami, tačiau jų gyvenimo keliai susipynė tik 1932 metais. Stasys su entuziazmu priėmė Dariaus idėją atlikti transatlantinį skridimą. Žurnalisto Petro Jurgėlos pasiūlymu Girčius sulietuvino savo pavardę į Girėno. Birželio 18 dieną lakūnai susidėję po lygiai pinigus už 3200 dolerių nusiperka šešiavietį lėktuvą Belanka CH-300 Peacemaker. Tokio tipo lėktuvai tolimiems skrydžiams tiko, jie buvo populiarūs ir tarp kitų lakūnų, juos buvo lengva perdirbti transatlantiniams skrydžiams. Darius ir Girėnas lėktuvą perdirbti susitarė su Emil Matthew Laird Airplane Company dirbtuvėmis už 3250 dolerių. Tokios pinigų sumos lakūnai neturėjo ir nutarė prašyti Amerikos lietuvių visuomenės pagalbos. Laikraščiuose Draugas, Naujienos buvo paskelbtas lakūnų kreipimasis, išrinktas skridimo per Atlantą organizavimo komitetas. Nutarta aukas rinkti organizuojant aviacijos dienas lietuvių kolonijose. Pirmąją aviacijos dieną Darius ir Girėnas surengė 1932 metų rugpjūčio 7 dieną Čikagoje Harlemo aerodrome. Vėliau aviacijos dienos buvo surengtos Kenošoje, Skrantone, Filadelfijoje, Baltimorėje, Lindene, Worcesterėje, Bostone, Broktone, Vicksburgėje, Pittsburgė, Klyvlende ir Detroite. Aviacijos dienos, skrydžių rėmimo vakaronis ir asmeninės aukos papildė skridimo fondą buvo surinkta apie 4200 dolerių. Skrydžiui paremti sugalvota panaudoti filateliją. Amerikos lietuviai galėjo pasinaudoti retą progą pasiųsti laiškus į Lietuvą per vandenyną lėktuvu. Buvo išleisti specialiai numeruoti vokai ir pagamintas specialus laiškinis popierius, taip pat parašytos lėktuvų laiškams siūsti į Lietuvą taisyklės. Dariaus ir Girėno oro pašto laiškams buvo padaryti specialūs antspaudai. Įskrisdami, lakūnai vežėsi 983 laiškus ir 5 banderolės su laikraščio naujienos 1933 metų 136 numeriu. 1933 metų sausio 20 dieną Belanka buvo atiduota į inžinieriaus Emil Matthew Laird dirbtuves, kuriuose konstrukcijos darbai vyko iki kovo 29 dienos. Buvo pagaminti nauji, ilgesni sparnai, įrengti papildomi benzino tepalo bakai, pakeisti važiuoklės guminiai amortizatoriai, uždėti nauji ratai su lygaus paviršiaus padangomis, įmontuotas naujas galingesnis 9 cilindrų 365 arklių jėgų Wright variklis, lėmo aptrauktas nauja danga. Balandžio 24 dieną buvo išbandytas variklis bei atliktas pirmasis skrydis. Darius ir Girėnas nutarė vežtis į Lietuvą skrydžio rėmėjų knygą ir atiduoti ją Vytauto didžiojo karo muziejui. Stepono Dariaus parašyta, Petro Jurgėlos redaguota šios knygos įžanga, nurodanti skrydžio tikslą, buvo lakūnų testamentas jaunojai Lietuvai.